Galbūt mes nuvertinam per daug stipriai valstybės saugumo departamentą. Galbūt jisai, pavyzdžiui, turi ten žmonės, netgi kalbant apie tą patį Lėkštutį. Jeigu, galbūt yra žmonės, kurie labai, vat, sako, žiūrėk, čia reikės pakiršinti, čia reikės sutelkti. Ir čia lemiamų momentų reikės kažką padaryti. Žinai, aš taip visai nenuvertinčiau, nes iš tikrųjų panašu, kad ten tie veikėjai, nu jie vienas kitam GTV labiau gerklę perkas negu, žinai, Landsbergiu. Aš, žinai, aš labai sutinku su tim, ką tu sakai. Aš taip daryčiau VSD vietoje. Aš nežinau, kiek tai būtų legalu, žinai, teisės požiūrės, bet aš tikrai sikviešiau pasikalbėti, pavyzdžiui, Lėkštutį ir sakyčiau jam, žinai, o Vaitkus sakė, kad tu tam pavogiai iš jo kažką, tu tą Vaitkų pasakyti, sakyti, Lėkštutis. Vaizdai yra dar įsikratas Lėkštučio namuose ir jisai buvo teisiamas ir, žinai, turbūt jisai yra ir nuteistas. Jis buvo nuteistas už ten to Sibiro pasisakymus, bet aš turiu omeny, kad aš manau, kad paprasčiau yra daroma. Laidą remia Meistro namai.